Ką, ir va, pirmadienis po gimtadienio ir vėl į darbus. Tai su tokio visai gerom nuotaikom, nes dar žinau, kad darbė sveikins, tai irgi nusiteikus toliau švęsti. Bet šiaip tai ramiai, su šeimyna, su sūnum, su mama, su šeima atšventėm prie jūros. Jeigu girdisi jau sloga yra, tai turbūt biškį perpūtė, nes savaitgalis tikrai buvo 30 darbo dienomis, o kaip tik savaitgalis taip ir atšalo 18 gal laipsnių, bet vis tiek. Man jūra yra viskas, tai ar šalta, ar šilta, man ten patinka. O gimtadienį nėra geresnio būdo praleisti negu prie jūros, aš manau, man asmeniškai. Kažkaip, kitą savaitgalį ruošiuosi važiuoti į Rygą, į zoologijos sodą, tokią ekskursiją, tai vat irgi pasidalinsiu. Tokio didelio kažko labai nevyksta pas mane gyvenime, bet tiesiog dalinuos kasdienybę, kaip ir pas daugelį turbūt. Ne kasdien kažką veikiam, yra kas tikrai labai daug veiklos turi, bet pas mane kažkaip paprašiau vasarą ypač. Ir kas dar nežinot, mano čia bus antrasis vlogas, tai aš dar tik tai mokausi, tik drįstu kalbėti prieš kamerą ilgesnius postus, kaip sakant, ir mano vardas Skaistė, gyvenu Vilniuje, Lietuvoje, mėgstu labai keliauti, kaip ten daug kas prisistato, turiu vyrą, gyvenu su šuniuku ar taip toliau, tai aš be vyro, bet turiu sūnų, kuris studentas šiemet, ir turiu didįjį pudelį, kuris reikalauja daug priežiūros ir veiklos man, daug pasivaikščiojimų. Tai va, pažiūrėsim, ką veiksim, pasidalinsiu. Jeigu kažką įdomesnio, matysim, ką pirmadienis atneš, nes oras vėl nuostabus, kaip visą laiką po savaitgalio išgražėja. Beje, kas buvo Latvijos zoologijos sode, iš tikrųjų niekada gyvenime, į Rygą dažnai važiuoju, bet niekada gyvenime ten nebuvau. Būtų labai įdomu sužinoti, kas buvo, kas nebuvo, žinoma, aš pasidalinsiu ir jeigu kam aktualu galėsit pasižiūrėti. Spauskit laiką, jeigu kam patiks. Pasižiūrėsiu. Iš tikrųjų, visokių atsiliepimų girdėjau. Vieni sako, kad visai nėra ką žiūrėti, kiti sako, kad kaip tik, tikrai geriau negu Lietuvos. Tai va, nežinau. Gal kas buvot, pakomentuokit, jeigu buvot Rygos zoologijos sode. Ar fainių ten gyvūnų, ar didelis jis, ar mažas. Aišku, pati pamatysiu, bet būtų įdomu sužinoti, kokia jūsų nuomonė. Nes aišku, kai šį vlogą paleisiu, jau turbūt būsiu buvus tam zoologijos sode, tai sakau, dar reikia suprasti man, kaip viskas veikia, kaip aš čia kada spėsiu. Bandysiu visada antradieniais išleisti savo savaitės vlogą. Tiesiog dabar nuo antradienio, kažkam įdomu bus tiesiog paprastas lietuviškas gyvenimas, kuris dar kartais pakeliauja. Pernai daug keliavau, tarp kitko, keliausiu ir šiemet daug nekeliausiu, nes nebeturiu labai daug atostogų, bet spalio gale, lapkričio pradžioj, 2 savaitėm važiuosiu į road tripą į Ameriką, į Los Andželą, skrisim į Los Andželą ir bus toks Los Andželas, Vegas, Utah užsuksim, į kanjonus ir atgal jau per San Diegą ir San Diegę keletą dar dienų pabūsim prie jūros paskutiniam dienom. Tai vat, kam įdomu irgi gali stebėti, kažkada tai pasidalinsi, tik tai aišku reikia nuvažiuoti pirmą. Bet čia jau nebedaug liko, porą mėnesių iš tikrųjų gerų ir jau praktiškai važiuos. Jau prie darbo ir nenoriu išlipti, mano mėgstamiausia ateit Makriai. Tokia graži daina. Pasvajoti. Žiūrėkit, kokią Perfection radau šakelę, einančią nukritusi kaštoną. Wow. Primena, kad jau ruduo netauti. Nu va, gimtadienio diena darbe jau irgi praėjo. Pagaliau namo. Labai fainių gėlyčių gavau, va. Vau, kaip gražiai atrodo. Fainiai, kolegos pasveikino, papietavom labai skaniai. Manęs laukia namuose draugutė. Labas. Su gėlėm mama grįžo. Va taip pilsimės po darbų. Žavutė.
Taip ilsimės po darbų. Kur poneta? Ekšė. Vienai pasiilgus taip visą dieną. Gera, kai mama grįžta, ne? O Jėzu, mėgosi. Ramu dabar sakė. Labas rytas, ką į naują dieną. Mano gėlytės gimtadienė dar. Kavutė. Šiandien gerokai vėsesnis rytas. Ką, visiems gražios dienos ir į antradienį. Va taip dienos ir bėga. Darbukė, kai su reikalais į miestą. Tai taip, pailsi. Nu ką, dar diena jau penktadienis, žiūri gražus oras, bet taip, rudenėlį primena jau. Iškai užsukau į draugą, į vaistinę ir pasiruošiu savaitgalį keliauti į Rygą. Dalinsiuos, ką veiksim, kur važiuosim. Tikiuosi, man patiks ir jum. Žiūriu investicinį naują projektą, atvažiavau. Revo stato tokius ir mažesnius ir tai vat galvoju, bet statybos pabaiga tik 28 metais pirmo etapo. Tai manau, jie gatvė tiesia, ten tiesiai Bigas matosi, žiūri faini vieta. Čia taip tankiai apgyvendinta. Trapsme tiek daugiabučių. Čia vien daugiabučiai, čia man atrodo Pašilaičiai vadinasi, nu jo. Su parkingu būtų katastrofa tikrai, be parkingo net nesvarstysim. Va, ekskursija į Rygą prasideda nuo čia, kiek valandą. O, už 4 minučių išvažiuojam. Kiekvienas dutė. Linsimės įspūdžiais, kaip kelionės seksis pasidalinsiu. Kurlandijos hercogystės rotušė pastatyta kaip šio turtingo krašto. Labai jau tokia. Labas rytas šeštadienį. Štai ir aš atvažiavau, tiksliau mes čia su šeimyna. Atvažiavom į Rygos zoologijos sodą su ekskursija. Iš tikrųjų žiauriai fainas autobusų, vairuoti nereikia, nepavargom. Ir atvažiavom, va, pirmi mūsų gyvūnai kapibaros. O, kaip faini. Tai pasidalinsiu, koks čia zoologijos sodas. Vau, kokia graži šeima. Kojas jau spelenkės tas. Tai va. Wow. O, tokius didelis. Šitas buvo šitas užsiminėjęs. Čia tikrai labai didelis zoologijos sodas, pradžiavinti labai kiek. Einam liūtą žiūrėti. Įlindę. Miega. Žiūrėk, kaip fainiai. Kaip koks prie kokio gražaus ežero, ne? Jisai zoologijos sodas įsikūręs. Vau. Ežionėlės kokias, o ten einam parodysi. Zebras ir... Kaip čia, antilopė, ne? Vau, kaip daug.
Tai siūlau, kas nelankėtės Rygos zoologijos sode, būtinai atvažiuoti, nes tikrai labai daug gyvūnų ir labai tokių kitokių, gal įdomesnių, net nežinau, reikia, negali lyginti, aišku, Lietuvos ir Latvijos, bet labai labai įdomus, labai gražus gyvūnai, labai įdomus, labai patiko. Nu, Latvija kaip visą laiką. Įspūdingai savo namais irgi puikuojasi. Einame į autobusą. Laukia mūsų. Važiuosim į centrą, dabar šventė. 825 gimtadienis Rygos. Kaip tik papuolėm. Vykdavo į vilas. Dačia dar vienas terminas, kuris tuo metu buvo labai svarbus ir labai madingas. Tie, kurie galėjo sau leisti, turėjo dėl kelias į Jūrmalos pakrantę, kaip žinia, ne tik Jūrmala, tai reiškia jūros miškas. Miškas bangomis ir auksiniais. Bekalbėdami buvo paversta kino sale ir vietos. Mūsų interesas, mūsų laivelis yra prie pat paminklo. Dabar mes puikiai matosi. Nu ką, turistė Rygoj dabar. Porą valandų turim čia prieš plaukimą su laivu, ane, upė? Kokia upė, priminkit, kaip vadinasi? Kokia upė? Ai, Dauguvos upė, va. O mano kepurė klyna. Dauguvos upė. Plauksim su laivu, o dabar einam po mugę pasidaryti, nes Rygos 825 gimtadienis ir kaip tik papuolėm mes atvažiuoti mūsų kelionę kaip tik tą dieną, nu žodžiu. Fainiai, pasidalinsiu, ką pamatysiu. Mergi. Jos gimtadienio proga visame mieste vyko labai daug pramogų. Maisto, šokių, gatvės va šokiai dabar matot. Tiesiog visas miestas buvo toks gyvas, labai daug žmonių. O kvepia. Visada mėgstu išbandyti ką nors naujo. Šį kartą teko išbandyti lankų šaudymą. Iš tikrųjų labai patiko. Ir vieną net pataikiau tiesiai į centrą. Rygos miestas vasarą iš tikrųjų skęsta žieduose. Visur gėlės centre. Oh, hello, čia aš, tarp gėlių. O, Litvėnija, Latvija, Estonija. Tokio dar neturim.
Rygos centre labai daug vietinių suvenyrų parduotuvėlių, tai užsukome pasidairyti, įsigyti gal magnetuką. Pirštinės kokios tikros Vilna. Gražios kojinės. No. Jau maisto pasirinkimas labai platus, labai daug palapinių su medeliais, patiekalais, tiek latviškais, tiek kitų virtuvių. Sėda. 3, 4, 5, 6. O, su šita plauks. Ant sėdinių nereikia keliai. Jo, aš ir manau. metų iš tautos aukotų lėšų ir skirtas tėvynei ir laisvei. Paminklo viršuje išvarė nulėta laisvės figūra, laikanti 3 žvaigždžių. Buvo sukurta Latvijos Respublika. Sovietų okupacijos metais už gėlių padėjimą čia grėsė Europos didmiestrinio tramvajaus linijos, įkurtas zoologijos sodas, mokyklo, paminklo Vytė Freiberga ir jos didenybė Jungtinės karalystės karalienė kartu su Baltvokiečių kilmės centras Origo. Šiuo metu čia statoma traukinio linija, jungianti. Architektai ir miesto planuotojai padarė didelę klaidą, atimdami pusę senovinio tunelio ir vandens kelio. Tai sėkmė. Ar atidarius Rygos VS? Yra po vandeniu. Tai sekluma upės viduryje, pažymėta raudonai juodu ženklu. Prie vandens stovi japoniškos stiliaus gulbių namelis. Kairėje už fontano vaivorykštės matyti istorinį Pakeliui į autobusą ir namo, nes dar laukia kokios 3 valandos kelio.